Tai kalbant apie tą strateginę viziją, vėlgi šią savaitę nebuvau, bet mačiau ir atsiliepimų mačiau, labai pikta buvo į kai kuriuos reaguojant. VGT posėdis, valstybės gynybos tarybos išeina, Budrys ir sako, žiūrėkit, nuspręsta. Esminiai klausimai, turėsim savo diviziją. Budrys yra kas šiuo? Prezidento patarėjas nacionalinio saugumo klausimais. Atėjęs iš žvalgybos, bet jisai apie kariuomenę žino daugiau negu kai kurie žmonės kariuomeniai. Nu, taip strateginių lygimų kalbant. Jo, tavo jo vertimas yra teigiamas, ir neutralus ar neigiamas, tiesiai išvies? Nu, nuo vieno iki dešimties balų, sakyčiau, 11. Gerai, dievano. O, dievano. Tai... Gerai. Nereiškia, kad žmonės negali klysti. Jo, jo. Tai tiek aš, tiek jisai. Bet kas mane trigerino šitoje visoje temoje divizijos pačios, be to, kas buvo pateikta, aišku, tai pirmiausiai... Ir antrą kartą iš eilės laidoje miniu Rimvydą Valatką. Aš jį galiu gerbti dėl daugelio dalykų ir rašto žmogus ir protingai gali kalbėti ir labai įdomiai užsukti temas ir valdo ir žodį, bet ir mintį ir turinio prasme kartais tiesiog nu, neįmanoma ginčytis, tik tai paploti. Šiuo atveju norės jis pjaudytis, tai kai jis parašė savo komentare ir keliuose komentaruose dar papildomai Facebook'e, nes nu, tai yra, ar tai yra asmeniškumų kažkoks tai motyvuotas dalykas, ar tai yra, nežinau, kokio gėrimo motyvuotas, ar tai yra tiesiog būdas arba poreikis išsilieti. Sekmadienis gal čia jo įves plačiau. Mes... Tai buvo tiesiog jo komentaras Delfi ir jo keli komentarai Facebook'e. Jo, tai įves kokio kontekstą, kad būtų aišku apie ką. Tiesiog buvo apie karą, apie pasirengimą karui ir jisai iškėlė mažiausiai keliasdešimt populistinių demagoginių klausimų, o kur tas, o kur nes, o kurgi dronai, o kam čia ta divizija, gal reikėtų dviejų divizijų. O ką mes tarime daryti? Labai, ta prasme, ir tiesiog vienas ant kito statomi ne argumentai, o populistiniai teiginiai, kur tiesiog nuleidė rankas, net galvo, gal reikia atsakyti, gal vat, reikia vat, sustojus prie Izraelio Merkava tanko pasakyti, kai žmogus sako, kad žiūrėkit, kai tiesiog lygina apelsinus su skrusdėlėm ir sako, kad reikia mums būtinai turėti verčiau dronus, o ne tankus. Tai yra tas klasikinis dronininkų versus šarvuotos sunkiosios technikos iš pirmo žvilgsnio klasikinis argumentas, kad dronininkai versus šarvuotojų sunkioji technika nu, rėmėjai. Kad mums reikia geležinio kumščio stipraus, su kuriuo mes galime ir manevrą daryti, ir suduoti stiprų smūgį. O dronininkai sako, ne, mes galime tai už tą pačią sumą padaryti daug geriau, ir mes galime padaryti dešimtis tūkstančių dronų, ir mes čia, žiūrėkite, esame teisūs, jūs esate visiškai neteisūs, ir jūs... Nu, klasika, jo. Klasika, bet pas jį dar yra populistinė demagoginė klasika mano požiūriu konkrečiai šitais va, keliais komentarais, nes nu, tu gali ką nori sakyti. Aš tiesiog, tu atsimečia neseniai praslydo Facebook, aš pats jį pašėrinau jo straipsnis, juodo ant balto, čia 10 ar 15 metų senumo, kad mums nereikia tiek duoti gynybai, ta prasme, jis buvo absoliučiai Petkevičiaus lygio, ten Vegelės lygio šių laikų. Gali daug būti, nu, ir grybų skaitę galima dėl to kaltinti, bet paskui nu, visai... Pakeitė nuomonę. Ir okay. Irgi pakeitė nuomonę, čia ne klausimas, ne nuomonės skaitimo, turim tikimį, kad šią savaitę dar išlindo ten, kad buvęs komunistas, visa kita, žiūrėkite senus iš senas iškarpas, nu koks, nu, visame, nes aš nesidėjau dabar į praeitį, ką jisai tenai anksčiau yra rašęs, daręs ir panašiai, konkrečiai dėl šito klausimo arba šitais klausimais jis yra neteisus mano manimu, nes šitas dronų versus tankų argumentas tiesiog jis yra nu, priešinimas, bukas ir primityvus ir visiškai bereikalingas. Ne tik tai dėl, kad reikia ir vieno ir kito, bet reikia pagrysti galų gale tai, ką tu sakai, o čia buvo visiškai jokio pagrindo, nes nu, galime visokius, nu, kaip yra pigiau šildytis prie 20 tūkstančių laužų ar turėti saulės elektrinę? Nu, tu gali turėti 20 tūkstančių laužų, bet tai nereiškia, kad jie bus efektyvesni, arba jie tiesiog tau padės, arba tu galėsi 20 tūkstančių laužų įrengti. Tai yra tiesiog du skirtingi dalykai. Ir tu gali su lygiai tą patį kalbėti apie dronus, kad šiuolaikiniame kare Ukrainoje, būtent jų poreikis ir jų poveikis yra toksai, tik tai todėl, kad yra tokios sąlygos. Bet tai nereiškia, kad jie paneigia šarvuotosios technikos poreikį. Kad tankas arba šarvuotai tenka... Aš tą sakiau, nekartai ir vėl noriu tą akcentuoti. Tai žmonės paprastai nesupranta, kad aviacinis komponentas, bent jau iš Ukrainos pusės, yra absoliučiai non-existent, išskyrus ten tuos su 24, kurie nešiojas kalbus. Viskas. Net jeigu aviacinis komponentas
momentas yra strateginių bombonešių lygių, kaip pas rusų. Rusai lygiai taip pat naudoja dronus. Bet žinai, ką jie naudoja, tiek rusai, tiek urniečiai. Lygiai taip pat naudoja tankus. Taip. Ir naudoja kitą šarvuotąją techniką. Ir Izraelis sėkmingai naudoja tankus. Ir naudoja dronus. Ir Hamas naudoja dronus. Naujai herojų battlefield, kurio vardas yra Bradley's. Bradley's, tai, nu, vėlgi, praėjusiu laidu šiek tiek kalbėjom, bet tai Bradley's, jisai herojus yra mūšio lauko todėl, kadangi iš visų yra masiškiausias vienas dalykas, iš visos kurių karinės paramos, daugiausiai sustinkamas. Tas jo santykis mobilumo, apsaugos, ugnies galios, prieš ką jisai, kaip jisai naudojamas, kokie taktiniai sprendimai, kad atvažiuoja prieš pėstininkus, blogiausia atveju šoka, kaip tam praėjusiu laidu kalbėjom pro tą tanką. Jo, bet tai nėra pati geriausia pėstininkų kovos mašina pasaulyje. Bet tai yra geriausia pėstininkų kovos mašina pasaulyje Ukrainoje, nes jinai yra pasiteisinusi Ukrainoje kovoje, prieš atitinkamą priešą. Tai lygiai taip pat su tais dronais. Dronai yra naudojami tik tai todėl, kad nėra kitų priemonių tuo metu, toje vietoje, toje erdvėje, ir tu negali išsišaukti kitos paramos, ir šita priemonė yra daug efektyvesnė. Kad jinai yra ateities, dabarties, ir jinai naudinga, ir jinai turi savo poveikį, ne tik žvalgybai, bet ir FPV dronai, tai yra visiems akivaizdu ir suprantama, ir nebejoju, kad šitie visi dronai tobulės, aš turiu menyti tiek apie Lancetus, tiek apie jų atitikmenis vakaruose, tai jeigu mes dabar turime kažkurią tai kartą, kad ir kaip mes apavadinim Switchblade, tarkime šimtiniai dronai, kurie Lietuva įsigyja, jie taip yra labai brangus, jų labai bus nedaug, palyginti su FPV dronais, galbūt netgi sakys, kad čia yra visiškai nesąmonė, geriau turėjome tūkstantį kiniškų dronų įsigyti ir panašiai. Bet jie ir technologijos į kitą lygį peraugs, ir jie patys kitaip atrodys, ir slopinimo priemonės bus kitos, tikėtina labai ateityje. Tai skubėti dabar, kalbant apie dronus, jų kažkokį įsigijimą, matyt, yra, nu, mano požiūriu, tiesiog tai yra reakcija į tai, ką mes matome per labai, labai siaurą tokį, na, siaurame tunelyje. Mes matome tai, kas vyksta, ir vadinasi, mes projektuojame, kad lygiai tas pats vyktų ir pas mus. Tai nebūtinai taip, bet aišku, akivaizdu, kad šitas poreikis yra, nu, mes droninkai versus antitroninkai kalbėjom jau ne kartą, kad tas poreikis yra svarbus, būtinas, ir reikia pas mus ir šitų droninkų mokyklų, ir kiekvienam, nu, nebūtinai skyrė, bet kiekvienam batalionė tik tikrai privalo būti, ar negi kuopoje, kiek privalo būti žmonių gebančių juos valdyti, lavinančių šituos įgūdžius, ir jeigu nėra galimybės naudoti kiniškus, tai ieškoti galimybių naudoti kitų šalių, įskaitant Lietuvos karo pramonės dronus, kurie tikrai yra naudojami. Čia yra vėlgi, nu, šiek tiek atskira tema, kur dabar nenoriu lysti, nes mes esame prie divizijos. Tai kalbant apie diviziją, vėlgi daug yra sutelkta į tą geležinį patį kumštį, tai yra tankus, nes kalba eina, kad apsispręsti yra apie Leopard tankus, Leopard 2, naujausia modifikacija, tikriausiai yra 8. Kaip ir Norvegija, kada jie ateis, priklausys ir nuo kontrakto sąlygų, ir nuo gamybos sąlygų, kiek gamyba galbūt vėluos, o tikėtina, kad negali vėluos, turint omenyje daug užsakymų. Galbūt ne vėluos, galbūt vokiečiai galų gale susims ir sugebės savo tą gamybą išplėsti, paspartinti, ir šitie procesai bus suvaldyti greičiau, ir iki 30 metų tankai ateis, duok dieve, tai yra tankų batalionas, tik tai. Kalbant apie diviziją, va čia tada jau prasideda tie strateginiai dalykai. Mes kalbame strateginę viziją, ateityje matome divizijos elementą. Tai yra operacinis tiesiog vienetas, ne kažkokia tai Lietuva išgelbinanti ar Lietuvos kariuomenė kažkaip tai drastiškai reformuojanti struktūra. Magiška, tai tiesiog yra operacinis taktinis vienetas, kuris mūšio lauke turi tiek savo užduotis, tiek jisai turi savo išplėstas galimybės dėl savo valdymo ir vadovavimo elementų. Jisai teoriškai, mes su divizijos elementu periname visai kitą lygį, tai yra tai, ko mes nekartą norime matyti iš ukrainiečių, bet nematome to, kad jie to nesugeba suvaldyti, tai yra būtent sujungtų pajėgų operacijos. Kai yra skirtingi daliniai, skirtingos pajėgos, vienu metu veikia tame operacinėme lauke ir jie gali tarpusavyje koordinuoti veiksmus, jie gali koordinuoti su oru, su sausuma, su visais šitais priskirtais pajėgumais, priskirtais galios daugikliais,
kuriais galima tiek patį manevrą atlikti, tai reiškia panaudoti efektyviai tankus, tiek efektyviai panaudoti turimus artilerijos pajėgus priskirtus pačiai divizijai, tiek galų galia užnugarėje sėkmingai veikti arba priešakinėse linijose. Bet norint, kad visą tai veiktų efektyviai, tam reikia turėti valdymo elementus, vadovavimo elementus ir turint, reikia turėti tos įgalintojus. Įgalintojai ir yra divizijos dalis. Norint turėti įgalintus, reikia turėti ne tik pačias priemonės, bet ir atitinkamai personalą, parengtą personalą, kuris turėtų proto ir turėtų mėsos kartu dirbti su aukštesnio lygio struktūromis, yra su divizijos štabu, kas iš esmės atitinka šiuo metu sausumos pajėgų štabą, sausumos pajėgų karininkai, vadovai, jų pavaduotojai, praktiškai visą štabą sausumos pajėgų, tai yra amerikietiška perėja stovykla. Visi praėjo Amerikos gynybos įvairius koledžius, be nekalbant apie visus kitus, kas pas mus buvo anksčiau, tai ką mes kokias galimybės turėdavom, leisdavom ten į Estiją, į Vokietiją, dar kažkur ten Neapolį, kažkas tai stažuodavos panašiai. Ne, dauguma sausumekų, jie yra perėję Amerikoje gynybos koledžius ir jie ir vadovaujasi ir praktiškai ta pačia kalba, tie patys terminai, tie patys anglicizmai, kur negalvoja, kaip versti į lietuvių kalbą, tiesiog nesirūpina, nes jiem reikės kalbėtis pirmiausiai su sąjungininkais karo atveju, kadangi mes kariausime, tai Lietuvos vizija kariaus ne viena, jiem reikės kalbėtis tiek su amerikiečiais, tiek su vokiečiais, kurie tą pačią kalbą ir kalbės. Ir su šituo viskas yra tvarkoj. Čia strateginis matymas yra. Kitas dalykas, kalbant apie dalinius, ir galima buvo atkreipti dėmesį, kad daliniai yra plečiami. Apskritai Lietuvos kariuomenė plečiama nuo 20 iki 29 tūkstančių, beveik 30 tūkstančių. Tai praktiškai čia įskaitant, aišku, šauktinių padidintą sąrą, jeigu pavyks tiek surinkti, tai yra per metus ne 4 kaip dabar, 7 tūkstančiai, tai yra labai didelis skaičius, vėlgi infrastruktūra, mokymai, instruktoriai, čia yra labai dideli iššūkiai, prie ko automatiškai tiesiog, jeigu nori, neperinama, net jeigu turi daug pinigų. Kol Lietuva dabar kaip ir turi pinigų, nėra tam per daug, nes visą laiką trūksta to finansavimo, visą laiką norisi daugiau, bet čia yra ne tik tai pinigų klausimas, čia bus ir žmonių klausimas, ir gebėjimų tos žmonės ir suvaldyti, ir atitemti į kariuomenę, juos išlaikyti, ir tą rotaciją nuolat palaikyti, pritemti naujų žmonių. Tai mes turėsime praktiškai tarpukario dydžio Lietuvos kariuomenės su visai kitokios kokybės gebėjimais. Jeigu tuo metinė kariuomenė turėjo 29 tūkstančius karių taikos metu, mes kalbame apie taikos metą. Tai lygiai taip pat dabar ir bus dabartinė kariuomenė su 29 tūkstančiais karių, iš kurių didžioji dalis pagrindas bus divizija su, vėlgi, į kurią įeina tiek dvi brigados mūsų, Geležinio Vilko ir Žemaitija. Su visais tais papildomais elementais. Ir tie papildomi elementai, natūralu, jeigu tu turi diviziją, tu negali turėti divizijoje, negali turėti, tu turi pagal savo galimybės. O čia mes prasėm strateginiai neiškumai. Turime kaip ir viziją, bet mes darysime pėstininkų diviziją, kažkokį tai neaišku darinį, kuri kaip ir lengva pėstininkų divizija, bet tada turėtų būti ant ratų visą, o mes jau dabar kalbam apie tankus, tai tankus jinai turės šitą pėstininkų diviziją, okay, bet jinai turės tik vieną batalioną. Neaišku, kad tas vienas batalionas bus kažkur tai sutelktas, nepaisant to, kad jisai bus Panevėžyje, tai yra Karaliaus Mindaugo husarų batalionas, jisai vėlgi patiria reformaciją, kažkada tiesiog mechanizuoti pėstininkai, o įsiduodama husarų pavadinimą ir dabar gauna jisai dar tankus. Ir jisai visą tai, ką turi visą savo transportą, tiesiog ačiū labai, dabar mes būsime tankistai. Okay, tai husarai yra tankistai šiandien. Husarai, taip, kadangi kavalerija, tai tas geležinis kumštis, čia aišku, čia iš tarpukario atėjo husarai, tai kadangi Lietuvos, tarpukario Lietuva ypač nepriklausomybės kovų metu, Lietuva tragiškai neturėjo kavalerijos ir, aišku, ir tarpukario metu apskritai neturėjo tankų praktiškai. Tuos tankus, kurie turėjo, tai labai lengviai, labai labai riboto ir Reno tiesieniai arba lėti, arba jie silpnai šarvuoti buvo, arba silpnai ginkluoti, neužteko pinigų, remontų ir ginklams. O čekiškai taip ir neatvažiavo. Tai daug dėjo, kad dabar Leopardai beje dar atvažiuotų. Čia irgi toks vienas iš momentų, kad atvažiuotų, turėtų ir ne tik, kad atvažiuotų, nes jeigu atvažiuoja tankai, reiškia, kad viskas, mes juos turim. Mes turim išmokti valdyti tanką, tai reiškia, įgulą paruošti, atsarginės dalis, mechanikai, taip toliau.
Tai tą dar, manau, kad paruošim ne problema, valdyti, išlaikyti, okei, čia jau yra reikalų, nes dar reikia nuolat treniruotis, nuolat šaudmenų turėti. Ir tada sąveika, nes tai, kad mes turime vieną batalioną tankų, nereiškia, kad jisai vienas kaip kažkaip kumštis kažkur tai važinės. Pagal poreikį, tai ką kariuomenės vadas anksčiau yra minėjęs, man atrodo, kad viešai, ir aš, man atrodo, laidoje esu minėjęs, kad mums reikės išmokti daryti task force, tai yra tas jungtinės grupės, arba vokiečiai Kampfgruppen, kur priskiriami pajėgumai iš atitinkamų dalinių. Nes nesvarbu, kad mes turime... Kad mes turime labai gerą žodį rinktinę tam. Teoriškai jo galima naudoti rinktinę. Mhm. Na, vėlgi, tai aišku, painiava gaunasi su Kaspo rinktinėmis. Na, taip, taip, taip. Bet iš esmės, jo, tai yra... Istoriškai tai tiksliausia. Tai yra tiksliausia būtų tai rinktinės, jo. Ir su šitomis rinktinėmis mes ir kariautume pagal poreikį tame operacinėme taške, kur reikia. Ten, kur reikia prijungti tankus iš bataliono, atvažiuoja keli tankai, keliolika, tarkime, vilkų, juos remia artilerijos, jau nebe batalionas, o dabar mes štai organizuojame artileriją, įjungiame tiksliau esamus dalinius, tai turime du artilerijos batalionus, jungiame į pulką ir mes neaišku, ką mes turime. Teoriškai mes turime divizijai pavaldų pulką, bet ar tai reiškia, kad mes iš brigadų nominaliai atimame pavaldumo, atimame tuos batalionus ir priskiriame juos pulkui. Tai reiškia, kad brigada nebegali remtis artilerijos batalionu, nes ne jo nebeturi, nes tas artilerijos batalionas yra priskirtas pulkui, kuris yra priskirtas tiesiog divizijai. Nu, čia toks filosofinė šiek tiek košė, kadangi vis tiek kariavo tai ta pati kariuomenė. Tos dvi brigados yra divizijos sudėtyje, tai tas pavaldumas tiesiog yra ryšių ir organizavimo klausimas. Kaip tu kur ir ką pajungsi? Nes nebus vėlgi taip, kad vienas artilerijos batalionas visas kažkur tai vienam taške susitelkęs išlygstas tam, kad būtų įskirstas. Ne, tai jisai baterijomis važinės ir ten baterija atvažiuoja, savo darbą priskirtą tai rinktinėje atidirba ir juda toliau, nes tai negali likti vienoje vietoje. Bet tai gali lygiai taip pat suponuoti tokį klausimą, palaukit, jeigu mes turime tik tai du batalionus artilerijos, gal mums reikės dar trečio bataliono, gal mums reikės apskritai dar trijų batalionų, jeigu mes norėsime, kad brigados turėtų savo organinę ugnies paramą. Nes brigada su savo batalionais kaunasi ir žiūrėkit, mums reikia dabar brigados manevrinius vienetus remti ugnimi ir ta ugnis yra šiuo metu, tarkime, Giedraičio batalionas ir jisai sako, sorry, no can do, divizijos man štabas neleido, nes jisai turi kitą sumanimą. Tada skambina brigados vadas divizijos štabą, nu mes užtrunkam praėmimą laiką. Tai aišku, teoriškai tokių situacijų neturėtų būti ir galbūt negalėtų būti ir nebus. Bet mes nežinome tada būtent pačių skaičių. Tai yra viena pasakyta, bet neaišku, kiek tai realiai bus gyveni. Turint omeny patirtį Lietuvos kariuomenės, kiek mes blaškome, mėtome batalionus, juos pervadiname, jų paskirtį, keičiame iš mechanizuoto, motorizuoto į logistikos paramos, tada grąžiname į pėstininkus. Nu, tokių mes esame per šituos 30 metų dalykų pridarę, turint omeny Lietuvos kariuomenė, kad nenustepčiau, jeigu chaosas šiek tiek būtų. Lygiai taip pat ir, tarkime, su oros gynybo batalionu, kuris yra vienas šiuo metu, bet mes jį paverčiame pulku. Ką tai reiškia? Ar mes turėsime mažiausiai du, teoriškai tris batalionus, kadangi NASAM superkame daugiau, kaip žinia, ne paslaptis, vadinasi, suplanuoti įsigymai, valio, bet tam reikės tada kažkur tai padėti tą kitą batalioną. Tai yra infrastruktūra, tai yra žmonės, tai yra personalas, treningas, tai yra išlaikymas, tai yra papildomi kaštai. Iš kur mes visą tai paimsime? Daug dieve, kad visą tai yra suplanuota, ar tai yra nukreipta į šauktinius, ar tai yra galų galia nukreipta į turėti kažkai skeletinį dalinį, nominaliai batalioną, realiai kuopą, ką mes turėjome iki Krymo okupacijos, kai nominaliai yra batalionai, bet dėl personalo trūkumo realiai tai yra kuopos. Ir tai mes realiai turime kuopą, o karo atveju mes tada sakome, žiūrėkite, divizija, kur yra skeletas, staiga tam tą pilnai užpildytų kūnų, kurį mes užpildome rezervų.
Tai reiškia, mes šaukiame jau atitarnavusius šauktinius, kurie yra atidirbę, moko elgtis, nu, kaip Norvegai, pavyzdžiui. Nes NASAMS, mūsų vidinio oro gynybos sistema, yra norvegiška. Norvegų šauktiniai per tuos kelis mėnesius puikiai išmoka jo naudoti. Jie taip ir sukurta, kad šauktiniai galėtų šitą sistemą įvaldyti. Tai mes turime pakankamai daug protingų, gerų šauktinių, gebančių išmokti valdyti šitą sistemą. Jie išeina atsargą ir mes tikimės, kad karo atveju sugebame greitai juos sumobilizuoti. Reikia mobilizaciją labai gerai mokėti daryti, rezervo mokymus gerus daryti, ko iki šiol taip skistai, galima sakyti, esmė darė. Ir mes tada pilnai užpildome oro gynybos batalioną, tai mes tada užpildome oro gynybos pulką. Ir mes turime 3 arba 2 batalionus su NASAMS, kurie puikiai veikia, gali remti manevrinius vienetus. Mums reikia visą tą aišku mokėti daryti, tai reiškia, turi mokėti žmonės daryti tai atidirbę pratybose, turi mokėti, gebėti dirbti divizijos lygio operacijose. Tai reiškia, turi treniruotis ne tik divizijos štabas, kaip yra dabar susimos pajėgų štabas, divizijos operacijose jas gebėti vykdyti, jisai treniruojasi jau ne vienerius metus. Vėlgi, nekai pas mano 18 mažiausiai metų, galbūt ne 17. Mhm. Kitai, atsiprau, šiais metais bus dar vienos didžiulės pratybos, kur lietuviai realiai vadovaus divizijos operacijoms, kurio jo daliniai bus pavaldus iš kitų NATO valstybių. Tai čia yra didelis klausimas. Dėl šitų pulkų, pavyzdžiui, inžinerijos pulkas. O dabar yra juos Vitkaus inžinierio batalionas, ar ne? Puiku, labai gerai, bet tai reiškia, kad jis, jeigu plečiam iki pulko, vėlgi reikia papildomai technikos, papildomai įrangos. Tai yra specializuoti žmonės. Nėra taip tiesiog, kad šauktinį pastatai, nu, gerai, tu gali išmokti su NASAMS ar tu Berger Panzeriu, bet tai tam reikia įsigijimus planuoti. Įsivaizduokime, kad tų įsigijimų bus daugiau. Mokymų bus daugiau, visam tam reikės skirti daugiau erdvės, daugiau pinigų, daugiau laiko. Visa tai turės būti suvaldyta taip, kad šitie vienetai galėtų veikti po divizijos stogų ir gebėti vykdyti būtent tas sujungtų pajėgų operacijas, ko iki šiol negalime išskyrus brigados lygį. Ir kai mes turime, šiuo metu galime gautis kelios brigados, teoriškai, o realiai viena brigada, nu, Žemaitijos atskiri daliniai brigados gali drąsiai kautis, bet dalis jų tiesiog yra vis dar, nu, ties klausimų, kiek ir ką jie gali padaryti. Aš jau nekalbu apie tuos kitus tokius įdomesnius vienetus kaip uosto ir priekrantės gynybos tarnybą, čia kur mes anksčiau kalbėjom, kad galbūt atsiras naujas batalionas Klaipėdoje, tas, nu, kaip pusiau jūrų pėstininko, kuo dragūnai kažkada galėjo tapti. Jo, o realiai tai netapo, bet yra pajėgus kovinis motivuotas dalinys pajūryje, bet realiai reikia tokio grinai apsaugos, kuris tiesiog gebėtų atsirasti laiku ir vietu ir trikdyti priešą tomis pirmosiomis akimirkomis. Ne tik, kad manevrą atlikti kažkur, tai suduoti tokį smūgį, bet vat, priekrantėje tai yra uoste, tai yra toje pačioje Kuršių nerijoje, ir amfibinės operacijas gebėtų vykdyti. Čia buvo idėja, kad vat, štai portugalai kartu su mumis treniruojasi, portugalo fuzilieras, tai tie fuzilieriai. Tai galbūt Lietuvoje atsiras irgi fuzilierių batalionas, ir tai buvo tokia idėja. Aš nežinau, kiek jisai įeina su ta idėja į šitą tarnybą naują, bet tikėtina, kad vėlgi tai bus didesnis vienetas negu vien tik tai dabar esančios tos kelios kuopos. Bet tam reikia, turint omeny, kad mums reikia apsaugoti Klaipėdą, tai yra strateginis uostas, bet lygiai taip pat Kuršių nerija, kuri gali būti tapti mūsų vat, įkaitę karo atveju. Lygiai tas pats yra ir su ryšių, kibernetikos pajėgomis, tai yra tais seksualiais dalykais, kurie būdavo labai svarbus ir seksualus prieš, nu, prieš realiai prieš tą atvirą Rusijos karą Ukrainoje, kur daugelis ekspertais vadinamo ar save vadinančių arba tiesiog žmonių, nu, bent jau akademikų, kuris sako, mums reikia kalbėti ne tik tai apie šarvą, ne tik tai atitėlį, bet reikia kalbėti tos naujus 21-ąjį dalykus, tai yra kibernetinė gynyba, tai yra ryšių technologijos ir visa kita, tai jo, tai visas šitas pasirodė, kad šiek tiek yra, turi vis dar vaidina tą pagalbinį vaidmenį kare, negu realiai šarvas, pėstininkas savo apkasų ir jo labiau artileriją, ką kalbėti apie orą. Tai visa tai labai svarbu, bet tai yra plečiama į esamų dalinių pagrindų, bet kiek tai bus paveiku efektyvu.